apsirengę tautiniais kostiumais, šaulio uniformą, tačiau ir mes žinoma, ką reiškia šie drabužiai. Man šio drabužio spalvos primena močiutės namus, kuri po dienos darbų dažniausiai naktimis ausdavo juostas. Man tai primena laisvę. Tačiau ar jūs tikrai suprantate, kas yra laisvė? Kas yra laisvė, mes žinom, tačiau galėtume labiau pasigilinti, ką žodis laisvė reiškia būtent Lazdijų krašte ir kas už ją kovoja. Kovotojai už Lietuvos laisvę paukoja ne tik savo gyvenimą, bet ir savo gyvybę. O kaip mes galėtume prisidėti prie laisvės išsaugojimo? Mes turime žinoti pasipriešinimo mastą Lietuvoje ir prisiminti krašto istoriją, laisvės kovas ir kovotojus. Siūlau plačiau pasidomėti apie laisvės kovas, laisvės siekėjus ir jų atminimo į amžinimą Lazdijų rajone. Man jūsų idėja labai patinka. Manau, pats laikas visiems Lietuvos žmonėms sužinoti apie tipinius atminimo ženklus, kurie pastatyti Lietuvos partizanų žuvimo, užkasimo ir kitose mūsų rajono vietose. Siūlau apie tai sukurti dokumentinį filmuką, kurį galėsime parodyti ne tik jaunimui, bet ir krašto žmonėms, kad tai primintų ateinančioms kartoms laisvės kainą. Žmogus sutartas tam, kad jis būtų laisvas. Aišku, tas laisvė turi būti suprasta teisingai. Tai laisvė galima panaudoti daryti blogį daryti. Į laisvę gali panaudoti gėrių daryti. Aišku, mes turim rinktis, kas yra gera. Gėrių daryti laisvę. O šitą blogį, tai sąžinė pats savo, kas yra gera, kas yra bloga. Tai suprantama, laisvė tai yra didelis turtas. Ypatingai valstybės atžvilgiu, kiek metų buvom nelaisvėje. Buvom pavergti, tiesiog, galima sakyti, ginklų, nes Lietuva okupavo rusų kariuomenę, tai tam mes tapom kaip vergai buvom tiek metų, o dabar jau atsigavus laisvę, tėvynės laisvę, tai esam laisvi žmonės. Tai reiškia, spauda yra laisva, anksčiau to nebuvo galima. Buvo cenzūra ir buvo tik tai galima kalbėti ir rašyti tik tai, kas, kaip sakyt, ką praleido cenzūrą. Pasakė žodį, daugelis atsidūrė kalėjimuose, lageriuose, Sibire, vien to šitik žodžio pasakymą, nepalankų tuo laiko režimui. O dabar mes visi galim, ką norim kalbėti. Bet kaip minėjau, laisvė turi toje savo ribas. Laisvė daryti gėriui, tai čia yra svarbiausia. O laisvė daryti nusikaltimus, tai žinoma, yra jau ir nusikaltimas.
nuo 1946 metų mūsų sodyboje, pradžioje klojime buvo bunkeris, po 2 metų persikėlė bunkeris į rūsį, kuris yra maždaug už 300 metrų nuo sodybos. Ir ten gyveno ištisai partizanai. Mama Babarskienė Ona ruošė maistą, skalbė drabužius. Tėvelis veždavo kartais partizanus, tai vieną, tai į Kalniškę, tai į Bestraigiškę, tai į Mikyčių bunkerį. Brolis buvo ryšininkas ir Babarskas Antanas ir Ona Babarskaitė. Aš buvau mažiausia šeimoje, tai daugiausia nešdavau maistą, nešdavau skalbinius į bunkerį. Vėliau 51 gegužės į pabaigą atnešė Gutauskaitė, partizano Dobilo žmona iš Trako, kur Trake buvo bunkeris, raštelį ir liepė man kuo greičiau nunešti į bunkerį. Tą raštelį pardaviau partizanui slapyvardis Laimė, o tam raštelį buvo parašyta, kad jie jau sekami ir žino šitą bunkerį. Jie per naktį įsikasė toliau ten bunkerį, kur dabar maždaug stovi tas paminklas. Ir įsikėlė 1951 metais. Gruodžio 26 dieną mūsų sodybą 7 valandą maždaug apsupo stribai. Tai buvo nuovada iš Veisiejų ir iš Lazdijų. Ir tuo laiku tai bėgo visi tiesiai link to bunkerio. Buvo jau nurodyta maždaug. Ir apie pietus tą bunkerį atrado ir vyko susišaudymas. Aš viską girdėjau. Po to maždaug už kokios valandos ar 2 aš nubėgau ten pažiūrėti. Tai jau buvo, važiavo vežimas, jį vairavo Juozas Grėbliūnas. Partizanai nušauti buvo sukrauti į vežimą, o vieną tempė dar gyvą. Tai pagal mane, kaip aš žinau, kas tai, kokie partizanai buvo, tai man atrodo, ten buvo Karklas. Bet aš dabar šiuo metu visur ieškojau. Tai pagal Alytaus ir ten Dauguose, kur kreipiausi, žino, bet pasisako, kad čia ne, ir vienas Karklas buvo ir kitas, o aš tiesiog nežinau nei jo tiksliai pavardės. Ir dar vis dabar jis ieškojau. Tikiu, kad turiu nuotrauką, tikiu, kad dar gal kur atsišauks kas nors. Pakelta buvo jo ranka ir jis dar man pamojavo. Buvo klaiku žiūrėti, kiek ten kraujo ir kas ten buvo, tai siaubingai.